Paprašysiu savo kolegą ir bičiulį Edmundą Jakilaitį apsirengti švarką, apsivilkti reikia sakyti teisingai, apsivilkti švarką, nes jis taps Romos Akadolskio tarptautinio akademinio žurnalistikos forumo apdovanojimų ceremonijos dalyviu. Edmundai, žodis tau. Tai labas vakaras dar kartą visiems ir didelis malonumas ir garbė būti šios dalies vedėjų. Ačiū Ryčiui, kad įtraukė mūsų netokį gausį būrį į šią iniciatyvą ir aš tikiuosi, kad Romos Akadolskio forumas gyvuos amžinai. Nu, bent jau kokį 100 kitą metų. Ir tikrai turėsime gerų temų kiekvienais metais padiskutuoti apie žurnalistiką, žiniasklaidą ir visą tai, kur mes dirbame, visą tą informacinį turinio lauką. Taigi, Romos Akadolskio žurnalistikos apdovanojimai, matau, kad scena yra ruošiama. Norėčiau paminėti, kad kiekvienas iš laureatų bus apdovanotas autoriniu Martyno Kazimierieno kūriniu. Kol kas jų dar čia nematau. Ir galime pradėti turbūt apdovanojimų ceremoniją. Taigi, 2023 metų laureatai už išskirtinę pramogos žurnalistiką. Pradėsime nuo šio apdovanojimo. Apdovanojamas žurnalistas, na, be kurio turbūt neįsivaizduojamas joks populiarios muzikos renginys, jokia populiarios muzikos transliacija ir jos nušvietimas Lietuvoje. Tuoj pat išgirsime pavardę, o apdovanojimą įteikti kviečiu Romos Akadolskio žurnalistikos forumų iniciatyvinės grupės narį, žurnalistą ir prodiuserį, senai matytą Rytį Zemkauską. Ryti, čiup kažkur mikrofoną, dar vieną, arba aš galiu tau palaikyti. Tai aš dar neištariau vardo ir pavardės, tai tu bent jau tai būtinai pasakyk. Aš pamiršau, kad mikrofoną aš čia turiu. Mes matai, kaip nepratę su tuim televizijoje, tai žinai, kol susigaudom su technika. Gerai, bičiuliai, čia yra tas apdovanojimas už išskirtinę pramogos žurnalistiką. Ir aš to labai džiaugiuosi dėl to, kad aš esu tas žmogus, kuris stengiasi pabrėžti, kad ir pramogos žurnalistika, ir fakto, ir nuomonės žurnalistika yra garbingi užsiėmimai. Tik nepainiokime jų, neverskime visko į vieną krūvą. Kuo mažiau infotainmento, to geriau. Taigi, apdovanojimas turėtų būti įteikiamas Ramūnui Zilniui. Ramūnui Zilniui už išskirtinę pramogo žurnalistiką. Jo nėra, tad kviečiu į sceną apdovanojimą atsimti ir Ramūnui perduoti portalo LRT LT vyriausiai redaktorių Mindaugą Jackevičių. Mindaugai, gali pasakyti ką nors? Taip, aš tikrai pasakysiu, ką nors aš siunčiu linkėjimus nuo Ramūno, kuris dabar yra komandiruotėje Hamburge. Ramūnas sakė, kad jaučiasi pagerbtas ir pamalonintas, tai aš taip pat jaučiuosi pamalonintas, kadangi galiu kitos žmogus laurus prisimti, bent jau tą akimirką ir galėsiu prasineš namo ir kol pirmadienį jam atiduosiu šį prizą. O iš tiesų nuo savęs norėčiau pridėti, kad Ramūnas yra be galo darbštus žmogus. Kai kas sako, kad aš darbštus, bet žinot, kaip aš pasižiūriu Ramūną, aš net susigėstu, nes Ramūnas jis yra portalo muzikos skilties redaktorius. Ramūnas yra radio laidų vedėjas, Ramūnas yra televizijos laidų vedėjas. Kada Ramūnas nuvažiuoja į Euroviziją, jisai poromis ten montuoja, kalbina visus atlikėjus, kurios pažįsta ir padaro puikias medžiagas. Taip, kad aš labai dažnai ir savo žmonėm, kurie pavargsta, sakau, pažiūrėkit, kaip Ramūnas dirba ir niekad nesiskundžia. Ir dirba iki nakties, grįžta į už Vilniaus gyvena. Ir vėl dirba. Ir vėl dirba, ir kitą rytą vėl būna 9. Bravo, ačiū. Daug stenkitės ir būsite kaip Ramūnas Zilnys. Taip, nuotrauką atminčiai ir dar pridėsiu, kad šiais metais apdovanojimų komisija buvo suformuota tokiu principu ir ji bus, suprantu, ryti tokiu principu formuojama, kad prieš tai buvę laureatai dalyvaus kitų metų komisijoje ir žinoma dar iniciatyvinės grupės nariai, tai šių metų komisijoje buvo Rita Miliūtė, Gražina Liukaitytė, Ieva Diraitė, Benas Gerdžiūnas, Indrė Makaraitytė, Donatas Puslys,
Audrius Ožalas, Laisvė Radzevičienė ir Karolis Višniauskas. Taigi daug žmonių, kurie tikrai turėjo gerą galimybę padiskutuoti ir išrinkti geriausius. Metas antrai nominacijai ir tai yra nuomonės žurnalistikoje įvertintas buvęs žurnalo Verslo klasė vyriausias redaktorius Ramūnas Terlianskas už nuomonę iki galo. Apdovanojimą įteikti kviečiu Vytauto didžiojo universiteto prorektorė Vilma Bijeikienė, o apdovanojimą atsimti Ramūno Terlecko sūnų Antaną Terlecką. Jau galėčiau truputėlį prieš perinant prie apdovanojimo grįžti, Edmundai, prie tavo paskutinės frazės, baigiant diskusiją dėl klausimų iš mandagumo. Aš manau, kad iš tikrųjų šiais metais formas tiek stiprus ir tiek visko buvo, kad aš tikiuosi, kad bent jau studentų galvose tiek visko daug turi susigulėti, kad tų klausimų iškils ir iškils. Tai dėl to aš labai norėčiau pirmiausia padėkoti visiems šiandien dalyvavusiems, visai komandai ir žinoma komisijai, kurią tu išvardinai. O grįžtant prie nuomonės žurnalistikos, žinot, man yra tekę dėstyti Kinijoje ir Kazakstane ir tos ir matyti veidų studentų, kurie užaugo, na, sakyčiau taip, nuomonės ir jos raiškos nebuvimo terpėje. Ir dėl to labai džiaugiuosi Lietuvą ir labai džiaugiuosi tais žurnalistais, kurie yra flagmanai nuomonės teikimo, nuomonės raiškos ir, na, kultūringos nuomonės raiškos ir pavyzdžių mūsų jaunimui. Tai su malonumai teiksiu šitą apdovanojimą. Antanai, ar pasakysite ką? Blogiausias dalykas, ką galima daryti tokiais atvejais, tai imti kalbėti už tuos, kurių nebėra. Ir tėvas niekad nebuvo didelis medalių, apdovanojimų gerbėjas, bet ir aš negaliu pasakyti, ar jam tai daug reikštų šitą, gauti šitą apdovanojimą, bet aš galiu pasakyti nuo širdžiai, kad bent jau man tai labai daug reiškia ir ačiū už tėvo įvertinimą. Ačiū, Antanai, ir eikime prie kitų apdovanojimų. Už tyrimą, kuris atskleidė, kad Lietuvoje veikia kriminalinės grupuotės, kurios kasmet nelegaliai surenka ir nelegaliai palaidoja tūkstančius tonų atliekų, jas išpildamos, užkasdamos ir sudegindamos gamtoje. Bei to tyrimo inspiruotus pokyčius apdovanojama 15 min portalo tyrimų skyriaus komanda. Jiems atitenka apdovanojimas už išskirtinę žurnalistiką, o apdovanojimą kviečiu įteikti Fatimą Kuaryši, Jungtinių valstybių ambasados Lietuvoje spaudos atašė. Fatima, I invite you on stage to present the award to nominees. Taigi, sveikinimai 15 min tyrimų komandai ir gal norėtumėt tarti žodį? Galiu, trumpai. Jo, pirmiausia, šį apdovanojimą dėkojam už jį ir labai vertinam. Vien dėl to, kad tai yra Romo Sakadolskio vardo apdovanojimas. Romo Sakadolskį aš asmeniškai tikrai prisimenu ir kaip žurnalistą, kuris diegė Lietuvoj vakarietiškos žurnalistikos vertybės ir taip pat kaip gerą pedagogą. Aš labai džiaugiuosi, kad, na, aš tikiuosi, kad buvo didžiulis pasirinkimas komisijai iš kokių darbų rinktis, kokybiškų darbų. Ir labai tikiuosi, kad, na, ilgainiui tų pasirinkimų ratas dar didės, nes mes mokomės. Iš tikrųjų, tai mūsų tiriamosios žurnalistikos, sakyčiau, na, aš nenoriu sumenkinti, bet kaip bebūtų paauglystė, galbūt branda, mes, kaip pats Edmundai sakėjai, tai yra procesas, ar ne, mes augam. Taip pat labai džiaugiuosi, kad vis daugiau atsiranda kolegų, tyrimų, komandų. Sveikinu tuo pačiu ir tą progą štai vakar pasiskelbusią naują redakciją, Birutė, Rita ir Ignas. Taip pat dar pasidžiaugsiu, kad plečiasi mūsų galimybės darbo. Mes įgaunam vis daugiau įrankių. Vidmantas, Gabrielė šio tyrimo metu parodė, kad išradingumas
na, jisai gali padėti pasiekti tikrai gero rezultato ir pokyčių. Labai dėkoju 15 min komandai. Dėkoju režisieriui Pauliui Neverbickui, kuris prisidėjo prie šio darbo. Ir dar vienas trumpas, tik tai viena trumpa replika. Čia šalia manęs kolegos, su kuriais dirbom, abudu yra Vilniaus universiteto studentai. Tai noriu pasakyti, kad vienas yra labai prisidėjęs, kad ten būtų išgyvendinti pelėsiai iš auditorijos pakampių, o kitas yra prisidėjęs, kita kolegė, prie to, kad na, būtų šiek tiek apvalytos studijų programos. Tai noriu pasakyti, kad ateities žurnalistikai labai labai svarbu Romo Sokadolskio lygio studijos. Ačiū labai. Likite dar scenoje. Fatima, would you like to say something to... Just want to thank the organizers for doing this and for allowing us to be a part of this amazing program. I don't know where we would be without practitioners of journalism, honestly. I thank you all for your work. You're really doing the work that we need to do to create change. So, thank you. Kita nominacija už išskirtinę fakto žurnalistiką. Apdovanojimas bus skiriamas už reportažus iš Ukrainos, nušviečiančius tiek situaciją fronte, tiek eilinių žmonių gyvenimą karo zonoje. Už išskirtinę fakto žurnalistiką apdovanojamas Augustinas Šulija. Ir apdovanojimą kviečiu įteikti Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto dekanę Renatą Matkevičienę. Taip, dekane. Tai turbūt turėčiau perskaityti paskaitą apie tai, kas yra žiniasklaida ir kokie jinai bus. Bet aš pasakysiu kitus dalykus. Visuomenės nuomonės apklausos rodo, kad žmonės seka žymius žmonės, norėdami išgirsti jų nuomonę. Bet skaito ir tiki ta žurnalistika ir ta žiniasklaida, kuri pateikia tikrus faktus. Tai man tikrai didelė garbė įteikti būtent šį apdovanojimą už fakto žurnalistiką. Taip toliau. Naudodamasis progą, tikrai labai norėčiau padėkoti už įvertinimą ir apskritai truputį keista čia būti, kai prieš daug metų dar studijuodamas užėjau į Ramūno Terlecko biurą paprašyti, kad jis priimtų mane į praktiką, tikrai nebūčiau pagalvojęs, kad kada nors atsidursiu tokioje situacijoje. Tikrai labai džiaugiuosi ir taip pat norėčiau labai labai padėkoti operatoriui Romui Ruzgiui, su kurio kartu mes visą laiką važiuojame į Ukrainą. Tikrai labai drąsus žmogus, kuris niekada neleidžia užmigti ir yra didžiulė atrama tose kelionėse, tai čia tau irgi. Ačiū. Sveikinimai. Už išskirtinę kultūros žurnalistiką apdovanojamas Gediminas Kajėnas. Jam apdovanojamas skiriamas už Lietuvos fotografams skirtą ciklą, kuris pristatė skirtingus menininkus bei jų kūrybą, o kartu ir leido pažvelgti, kaip fotografijose įamžinta mūsų istorija. Ir taip, Emilija Sakadolskienė jau čia, kviečiu ją įteikti apdovanojimą. Prašau ant scenos ir kol Gediminas dar keliauja, Emilija, gal norit kažką pasakyti? Nu, kaip ir anksčiau minėjom, šiandien čia nauja premija, anksčiau kultūros žurnalistikos premijos nebuvo, bet dabar ir jinai turi vietą po saulę ir labai džiaugiuosi, kad šis žmogus ją ir gauna pirmą kartą. Dovanojimą atsimti pakviesiu ir perduoti nominantui 15 min vyriausio redaktoriaus pavaduotoją Audrių Ožalą. Sakysit ką? Žinoma. Žinoma.
Na, iš tikrųjų labai smagu atsiimti už kolegą šį apdovanojimą, nes Gediminas tikrai rašo ne tik tai puikius tekstus, bet ir taip inertingai persiokė žmonės, kurie turi kažkokių išskirtinių kadrų, kad, na, jau turbūt Lietuvoje neliko nei vieno žmogaus, na, liko iš tikrųjų dar kažkiek, kurie neturėtų kažkokių archyvinių nuotraukų, kurie nesidurtų 15 min. Ir be abejo, jisai ir pats beje fotografuoja Gediminas ir dabar tikiuosi, kad irgi gaudo kažkokius kadrus. Bet Gediminas, nors ir negalėjo atvykti, parašė tokią kalbą. Na, sunku pasakyti, ar čia yra kalba, gal greičiau toks mini esė, ką jis jaučia, gaudamas šį apdovanojimą. Tai dabar ir perskaitysiu. Kokia nauda iš knygos, pamanė Alisa, jeigu joje nėra nei paveikslėlių, nei pokalbių? Ta pati šiandien aš pasakyčiau ir apie žurnalistiką. Kokia iš jos nauda, jei joje nebūtų nuotraukų ir pašnekesių? Viską tuomet reikėtų sugalvoti patiems. Viską susikurti iš nieko. O dabar ramu. Kalbuosi su gyvaisiais ir mirusiais. Klausausi jų istorijų ir šnabždesių iš kito laiko. Laiko, kuriame manęs net nebuvo. Ir viskas pamažu atgyja. Istorijos tampa dabartimi. Iki šiol negirdėti vardai pažįstamais. Stiklo negatyvose ar juostelėse įamžinti veidai savais. Paveikslėliai ir pokalbiai. Tai ne kokia abrakadabra, bet pati tikriausia konkretybė. Tai tikra. Tai puikiai žinojo Alisa iš Stebuklų ir Veidrodžių karalystės. Ir Baltasis triušis. Ir Romas Akadolskis. Dėkoju už šį apdovanojimą fotografams, už jų išgaudytas ir ateičiai pratestas akimirkas, už pašnekesius, atsiverimus ir istorijas. Muziejininkams, kolekcininkams, archyvarams, fotografų šeimininkščiams, už išsaugotas nuotraukas ir kad jomis dalinasi. Kolegijai Linai Zaveskytei, už tai, kad šis fotoistorijos ciklas taip gražiai atrodo. Ačiū ir iki pasimatymo kitose istorijose ir lai jos bus su paveikslėliais. Dėkui. Puikus esė ir ačiū labai, perduokite būtinai, būtinai Gediminui šį apdovanojimą. Ir šių metų komisijos sprendimų įsteigtas ir specialus paminėjimas. Komisijai išreiškus vieningą poziciją dėl būtinybės įvertinti LRT radio dokumentikos komandą, dėl jos pasirinkamų temų ir unikalaus formato, jai skiriamas specialusis paminėjimas. Apdovanojimą įteikti kviečiame Romo Sakadolskio žurnalistikos forumo apdovanojimų komisijos narį Donatą Puslį. O apdovanojimą atsiimti kviečiu LRT radio dokumentikos komandą. Donatai? Aš labai džiaugiuosi ir iš tikrųjų labai trumpai pasakysiu, gyvuokit, darykit, ką darot, darot tai nuostabiai. Ir jūs, kodėl atsirado šitas specialus paminėjimas, dėl to, kad jūs ne vienoje kategorijoje pretendavote iš tikrųjų tapti laimėtojais. Ir aš nebijoju, kad jūs tęsite tai, ką darote. Ir dar ne kartą matysime jūs galbūt ant šitos scenos ar kažkurios kitos scenos, bet ačiū jums. Tai pirmiausia, noriu pasakyti, kad šitas paminėjimas yra taip pat ir kolegių Sigitos Vegytės ir Vitos Ličytės, kurios negalėjo čia būti. Ir joms taip pat svarbus ir daugumai mano kolegių svarbus dėl to, kad tai yra ir mylimo gerbiamo šviesaus atminimo dėstytojo apdovanojimas. Na, o nuo savęs mes norėtumėm pasakyti, kad kodėl mums svarbu pasakoti istorijos garsu ir atstovauti tą lėtąją žurnalistiką, kaip jin dabar vadinama, tai dėl to, kad mums atrodo, kad tai yra vienas iš paveikiausių būdų reflektuoti apie tai, kas vyksta su mumis, su mūsų šalimi, pasakoti apie save pasauliui, taip pat ir būti balsais tų, kurie galbūt mažiau girdimi mūsų visuomeniai. Ir mus labai įkvėpia kolegų jūsų tokie va, paminėjimai, apdovanojimai, palaikymas, bet kartu mes jaučiam tai, kad tai yra proga pakalbėti apie tai, kad kodėl mūsų taip mažai ir ko reikia, kad mes išliktumėm, kaip jūs čia gražiai mums palinkėjot, kad mūsų būtų ne ant dviejų rankų pirštų suskaičiuojamas komandos dydis šitoj šaly, bet taip pareflektuoti apie tai, kas turėtų pasikeisti, kalbant apie lėtąją žurnalistiką, kad jį išliktų. Gerai, aš tik irgi noriu padėkoti ir paskatinti žvelgti irgi žiniasklaidos tokia kaip įvairovę, kad būtų ir lėtosios, ir greitosios, ir visokios žurnalistikos, kad matytumėm tą įvairovę. Ačiū. Nežinau, ar ji lietoji, bet ji tikrai nuostabioji. Ačiū Jums labai ir tikrai labai džiaugiamės, kad pavyko komisijai jūs įvertinti. Porą minučių tik tai. Taip.
Gerai. Prieš 7 metus mes įsteigėm Romo Sakadolskio atminimo fondą ir iš tikrųjų 3 rūšių stipendijos apdovanojimai. Vienas tai paskatinama į stipendiją 2 pakopos studentam, kaip tik dabar skelbiama konkursas tam, bet jau taip pat nutarėm įvertinti ir jau esamus bakalauro darbus su premija. Tai turime 2, vienas Gintarė Žukauskaitė iš VDU, skaitmeninės gerovės paieškos tai ir darbo vadovė Lina Aukštkalnienė. Ir vienos ir kitos ir VDU ir VU studenčių šiandien neturim, negalėjo atvykti, tai perduosiu simbolinę dovanėlę, bet tvarkydama Romo archyvą radau visą krūvą jo reporters notebooks, be kurių jis niekad neidavo į jokį žurnalistinį uždavinį. Tai va, tai čia, kadangi jis viską taupydavo, tai yra ir šitų. O antras apdovanojimas yra Dominikai Goldbergaitėje apie klimato kaitos problematiką. Jos darbo vadovė Rūta Kupetytė Vilniaus universiteto ir supratau, kad jos sesuo Agnė čia yra. Na, o trečia kategorija, tai jau jaunųjų žurnalistų iniciatyva, bet jie apie tai patys papasakos. Ačiū labai už puikias iniciatyvas ir keliaujame prie jau 2 metus žurnalistų forume, Romo Sakadolskio žurnalistikos forume įteikiamos Vilniaus universiteto jaunųjų žurnalistų draugijos inicijuojamos kartu su Romo Sakadolskio žurnalistikos forumu organizuojama jaunųjų žurnalistų premija. Praėjusiais metais konkurse dalyvauti galėjo tik tekstų autoriai. Šiemet konkursas pasipildė dar 2 garso ir vaizdo raiškų kategorijomis. Šiais metais premiją finansuoja Lietuvių fondo administruojamas Romo Sakadolskio atminimo fondas. Trumpai apie konkurso komisiją, kurią sudarė komisijos pirmininkė Vilniaus universiteto dėstytoja Džina Donauskienė, 15 min vyriausias daktarus pavaduotojas Audrius Ožalas, LRT radio žurnalistas Marius Jakubaitis, LNK televizijos žurnalistė Lina Kairytė ir jaunųjų žurnalistų draugijos vadovė Ieva Radzevičiūtė. Konkurso idėja trumpai pristatyti, norėčiau pakviesti premijos sumanytoją Gabiją Strumilaitę. Gabija, prašau. Ačiū labai. Taip, tai labas vakaras, mili renginio dalyviai ir svečiai. Labai gera jau 2 metus būti čia forumo erdvėje, kurioje girdimi ne tik dabarties, bet ir ateities profesionalai. Galima sakyti, kad jaunųjų žurnalistų premija yra projektas, kuris vainikavo VU JŽD, toks mūsų organizacijos akronimas, gyvavimo pradžią. Būtent per patį pirmąjį draugijos renginį pasikalbėjome su tuometiniu mūsų svečiu, Ryčiu Zamkausku, kuris išgirdęs konkurso idėją pasiūlė ją gyvendinti prisijungus prie forumo komandas. Premijos nuostatose pažymėti 2 pagrindiniai tikslai. Skatinti jaunimą domėtis Lietuvos ir pasaulio aktualijomis, kelti reikšmingus visuomeniai klausimus, ugdyti kritinį mąstymą ir kūrybiškumą, bei prisidėti prie jaunųjų žurnalistų praktinių įgūdžių formavimo ir kūrybinio potencialo žurnalistinėje veikloje išpildymo. Visgi mano manimu, šis konkursas duoda dar daugiau. Jis leidžia jaunimui ne tik individualiai atsiskleisti, tačiau ir susipažinti su žmonėmis, kuriems svarbus demokratiniai idealai ir kurie kiekvieną dieną tai įrodo, kurdami teigiamą pokytį visuomenį. Tad, kad ir kokį kelią, žurnalistinį ar nežurnalistinį, jaunas žmogus be pasirinktų, tai yra ta kryptis, kurią verta ir prasminga sekti. Tai ačiū labai uždėmesi ir žodį perdodu VŽD prezidentai, Ievai Radzevičiūtei ir viceprezidentai Ernestui Nusitytei. Taip, Ieva ir Ernesta, ateikite į sceną, įteiksime apdovanojimus. Ar jūs norite skelbti nominantus, ar man tai daryti? Ar galima prieš tai porą žodžių? Galima, žinoma. Visi nori tą žodį sakyti. Tai.
Šiaip iš tikrųjų viską ir kaip pasakė, tai aš nežinau, ką pridurt, bet aš galiu pasakyti nuo širdų ačiū visiems, kurie leido suorganizuoti antrą kartą šį konkursą. Ir kaip jau ir minėjo, mes šį kartą turime ne tik rašto, bet ir vaizdo bei garso raiškų kūrybinius darbus. Ir mums kaip draugiai tai yra didžiulis, didžiulis postumis. Tai jei galima, paplokime visai draugiai, nes mums tai yra didžiulis, didžiulis postumis. Na ir dar kartą ačiū sakome mūsų partneriams. Tai Tarptautinio akademinio Romo Sakadolskio forumo organizatoriams, premiją skyrusiam Romo Sakadolskio atminimo fondui, kurį administruoja Lietuvių fondas, Vilniaus universitetui ir Vytauto didžiojo universitetui. Taip, aš dar pristatysiu, kiek tų darbų buvo. Tai iš viso konkurse dalyvavo 38 jaunuoliai, kuriems yra nuo 18 iki 24 metų. Na, o šiandien ant scenos užlips 4 žmonės. Kodėl 4? Todėl, kad dar įteiksime ir paskatinamąjį diplomą žmogui, kuris per tokį mažą laiptelį buvo nuo laimėjimo. Tai va. Taip, puiku. Tai rašto raiškos kategorijos premija atitenka Melitai Vilkevičiūtei už tekstą susitaikymas po konflikto ar susitaikymas su konfliktu. Tai kviečiu Melitą atsiimti apdovanojimą. Taip pat garso raiškos kategorijoje premiją laimėjo Teresė Bernataitytė su radio dokumentika Ortodoksų bažnyčia nėra tik Rusijos bažnyčia. Vaizdo raiškos kategorijai premija atitenka Monikai Pociūtei už televizijos reportažą Pesticidai ir tarša nuodija bites. Ūkininkai įspėja apie mirštančias vabzdžių šeimas. Ir kaip jau minėjo Ieva ir Ernesta, skatinamasis diplomas įteikiamas Godai Vilkelytei už tekstą Jungtinių Amerikos valstijų prašomas išduoti Kavaja, gyvena Lietuvoje ir nemoka milijoninių skolų. Nuostabu. Tai bendrai nuotraukai, prašau atsistoti, papozuoti kaip tikrą šlovės akimirką prieš tikrą fotografų spiečių. Taip, prašau arčiau. Taip. Ačiū ir sveikinu su apdovanojimais ir tikiuosi, kad jūsų iniciatyva gyvuos ir toliau, nepaisant kokių ten sunkumų ar sunkumėlių jūs išgyvensite tai organizuodami. Sėkmės, merginos, sveikinu jūs už puikų darbą. Ačiū visiems šio forumo dalyviams ir ypatingai dėkoju turbūt visus mus čia užkūrusiam ir 90% viso darbo padariusiam Ryčiui Zemkauskui. Būtinai jam reikia paploti. Ne. Tikrai ne man. Aš turėsiu pataisymą. Gerai, Rytis turės pataisymą. Gal ties 89% suliksime. O aš noriu, dar turiu tokią prievolę, perskaityti forumo organizacinio komiteto pavardes. Kasgi yra tas forumo organizacinis komitetas? Tai žinoma, ponia Emilija Sakadolskienė, Renata Matkevičienė, Paulius Gritienas, Artūras Morozovas, Edmundas Jekilaitis, Audronė Nugaraitė, Rytis Zemkauskas, Ina Žurkuvienė ir Donatas Puslys. Tai visų vardų dėkoju, bet Rytis dar nori kai ką pasakyti, pasidalinti šlove. Štai šitie išvardinti žmonės ir taip pat jaunimo, jaunųjų žurnalistų asociacijos sąjungos žmonės, jiems yra didžiausias turėtų būti ačiū. Ypatingai Inai Žurkuvienė kartu su Renata Matkevičiane, jos nudirbo milžinišką darbą ir visiems taip pat kolegoms. Ačiū, kad keliate ragelį, kai mes skambiname jums, skambinsim ir toliau, tam, kad Romo Sakadolskio žurnalistikos formas tęstųsi. Ačiū labai. Taip, lai jis gyvuoja ir puikiai idėja ir turbūt visi čia mes susirinkę žurnalistai ar žiniasklaidos žmonės
linkime to, kad šis forumas išauktų į tokį visą nacionalinį žiniasklaidos, net nežinau, apdovanojimų, diskusijų ir tiesiog bendravimo renginį. Ačiū Ryti. Ir ačiū universitetams, Vilniaus universitetui ir Vytauto Didžiojo universitetui ir taip pat mūsų partneriui, Jungtinių Amerikos valstijų ambasadai Lietuvoje. Ačiū. Gero vakaro visiems.